Gerą pavakarį, BTV televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, ačiū, kad esate kartu. Mes vilėmės, kad artimiausios 2 valandos iš Saulės miesto Šiaulių. Jeigu Šiauliams pavyks atsikovot kamuolius, Van Vlietas alejupas ir Šiauliai atsidaro. Bet jaunimui galima būtų primest greitą tempą. Čia puikiai Girbutis lieka su Bičkauskiu. Labai atviras perdavimas. Nepavyko Dovi. Gaudė Lukasvagė kamuolį. Greitas puolimas ir pirmieji taškai ryto kontra. Varnas arba bet kuris kitas Šiaulių aukštesnis krepšininkas. Kitsingas. Esto ir Belgo akistatoje triumfuoja. Valunda ir Gaudlokas kaip padėjo Augustui Marčiulioniui. Antrą perimą kamuolį gaudė Lukas ir trečią tritaškį pataiko. Šumas Radzevičius galėjo atakuot pats. 4 iš 4. Mindaugas Girdžiūnas, ką išdarinėja rytas? Oi, čia Lukta prarado kamuolį ir Girdžiūnas pabėgė, šiek tiek šuolio pritrūko. Prie ilgosios pertraukos metu Donatas Lanina, Šarūno Valuntos dar viena klaida. Butkevičius, jo, dar vienas. Kaip bandys patriukšmas, kaip sakė Vytautas Šulskis, o čia Ivanauskas, jos sprogstamo jėga. Tai kalbėjome, čia perdamas Danusevičiai. Kristininas ištraukė kamuolį, kaip protingai Kristininas. Formanavičius iš viršaus. 4-0. Na va, o čia blokuoja Danusevičius. Vanas numeris. Tai metą nedažnai puikus perdavimas. Kas buvo su užtvara ir vėl. Danusevičius antras blokas. Čia įdomus buvo momentas. Marčiulionis. Visose rungtynėse šiame sezone. Rytas buvo pajėgesnis 101. Leis Marčiulionis jam sužaist. Taip, Augustas nesigina, leidžia. Friedrichsonai pelnė. Simbolinis taškus. Gražus Augusto gestas. Bravo. Vilniaus ryto ir Šiaulių komandų mes sveikiname, ko nuoširdžiausiai sostinės ekipą, linkime jai sėkmės pusfinalio serijai, o po to galbūt ir superfinale, jei nepasiseks tuomet kovoje dėl bronzos medalių.